Hey. Labas vakaras. Aš šiandien visą dieną guliu lovui, sugalvojau, gal pradėsiu filmuot vlogą pačiu laiku. Dabar yra po 8. 3. Kažką gal sugalvosiu. Neįsivaizduoju, ką galėčiau dabar nufilmuot namie. Pasikviesiu gal ką nors. Arbatėlis. Gal norit kažkas su manim Q&A nufilmuot? Pas jį čia labai skanu. Čia. Skanu? Neragausiu. Neragau! Jeva. Kulbanuka. Jeva, norit su manim nufilmuot video? Taip. Gerai, dabar įkelt šitą. O, wow, rūbai, random. Reikia įkelt šitą, ką įkelt. Nu, tą, ką tik aš nufilmau. Kad užduotumėt man klausimus. Ką šia? O, geri klausimai, bičiuliai. O dabar? Gal dar toliau pasakyti. Tai gal galiu dar už kambario. Dublis numer... O! Tverkui. Gerai, tai klausim, arba... Arbatas podelis su Jeva, Lina, Roku, Luku, Dominika ir manim. Ką pamiršau? Pirmas klausimas! Ir dar Dominika. Kas geriau? Kaunas ar Vilnius? Tai Vilnius. Vienas, Kaunas! Antras klausimas. Tai kaip pasakyti? Ar tu gražus savo pačiam? Ne! Gerai, čia taip nesigaus, reikia kažkaip geriau suplanuoti. Kokią mašiną žadėt pirkti? Ferrari. Bambali! Bambali! Volkswagen! Bambali! Koks jūsų ūgis? Linas metras 10. Metras! Tai koks tavo ūgis, Rokai? Mano metras tram... O tavo Jeva? Mano metras tram 9. Mano metras tram kažkiek. Metras! Metras! Mano metras tram gal 5. Luko metras. Ne, mano šiaip tram 6. Kiek sveri? Daug, daug! Daug. Ar Andrius ilgai sėdi prie kompo? Ne, Tu aišku, kiekvieną dieną, visą dieną. Tai kartais tenka iki 4 ryto. Nesiurkingi. Ką manot apie Dalią Grybauskaitę? Aš užimčiu atvietą, aš užimčiu. Ar jūs atvykčiu, aš neatvykčiu. Traukiat ar pučiat? Traukiam! Ar čia kažko dalys? Pusio dosis. Kas? Išpylėt! Išpylėt! Lina yra abo apšė pačiūrėt. Tokai peikiu filmuotis girtai. Gazuota varškė ar raugintos bulvės? Bulvės! Pas močiutė, močiutė! Bulvės pas babą! Čia tau ne bulvės, ne bulvės, ne blynai. Labai originalus klausimas. Su kuo editinė? Su kompu, kompu! Kompu! Ar turi Jeva kokį berniuką? Ne. Ar mes dažnai pykstamės? Ne! Keliekis! Taip! Mes esame 6 muškietininkai! 5 ir Dominika! Jo, ar lankai kokius būrelius? Taip!
Kokios? Mano jau beveik neturiu. Muzika. Muzika? Tu jau turiu, bet mano nedaug. Gal neplepėti. Neplepėkit, gerai atsakinė. Ką jūs šiandien chemikalinat? Aš lankau muzikos mokyklos, dailės mokyklos, šokių mokyklą ir dar lankau keramiką ir... Ai, aš dar keramiką lankau ir dainavimą lankau. Labas. Ar galėtum kelt dažniau, būtų žiauri cool. Ar aš nedažniau keliu? Ar aš nedažnai keliu? Man tau dar neužtenka. Na kągi. Na, tik tas telefonas. Ačiū, kad žiūrėt šitą kiloniai su Roku. Yeah! Su Jela. Leis man pabaigti. Super cool. Su Luku. Ar čia koks žodis? Su biznierė. Ar čia koks žodis? Ir biznierės draugė. Kažnoriu. Gerai, dabar jau galite eiti iš. Okay. No. Upstairs, please. Ką tu darai? Aš šitą krūvą. Būsiu šitas. I ponder of something great. My lungs will fill and then deflate. They fill with fire, exhale desire. I know it's dire. O dabar visi išeinam, išeinam. Kaip tu ne? Nu tai ką jis gali išeit dabar? Kaip man išvaryti jos dabar visos? Dar jūs vis čia? A, jau nebe? Aha, ką čia dievui išėt? Kas čia? Nieko man čia nesigavo čionais. Pabandysime rytoj. Einu miegot. Labanakt. Opa. Gerai, šiandien yra jau vėl pasiekėme tą gražų šeštadienį. Atostogos kaip ir teoriškai pasibaigė. Liko tik šis savaitgalis. Gražus šeštadienis, kai laukia minus 300 laipsnių. Minus 16 iš tikro, o ne jau. Gerai, ir kadangi yra šeštadienis ir atostogas pasibaigė, tai laikas kažkam į programavimą vėl. Ugh, tai kaip šilta. Kai vasara. O kur tai ne? Aš su tavim. Palauk, reikia mašiną pakeisti, kažkai šiandien atsitiko. O kiek žmonių važiuoja? Lena ir aš. Vape Nation. Jokauju. Lip, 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 lip. Čia sustoji. Iki. Grįšiu po 3 sekundžių. Ir mes grįžom. O, aš grįžau. Skalb, kad 3 sekundžių lygiai. Sakė, vartus uždaryt, dabar važiuosim valgyt. Kažkoks be šitų nuotykių šitas vlogas pasitaikė. Ai, tiesiog kaip šaltas. Tie vartai degina šitą odą. Aš noriu kur pažai, bet ten mažai vietos. Man žaidėjai namuose, jau dabar pavalgyt važiuojam. Andrius nori kiniečius, mama nori kiniečius. When a fake bitch want you and your girl can't do nothing for you. These hoes ain't loyal. These hoes ain't loyal. Šalta. Eime. Yeah. Mes visą laiką čia važiuo. Visą laiką. Tai nebus vietų dabar tada reiškia. Gavom vietą, žinokit, vyručiai ir mergaitės. Gavom vietą, žinokit. Nenumės, kuo nustriukas. Gerai. Kitką dar. Eime, laukė. Kai yra žema, neišeini lauką, net nesutinki su draugais, tai va, gauni filmuot vaikus, kad būtų įdomesnis vlogs. Na, tai kad jūsų. Subscribe! Thank you.
you come and go when you feel like it. Been at it for a while, but you won't commit. This inconsistent love is messing with my head. And it just ain't fair. You know I can't fight it. Wanna put my hands all over your body. Nu fotkinu. Pavalgėm, viskas super, o dabar ačiū, kad žiūrėjo šitą video. Kitas video bus, kokį gal nežinau kada, nes jau baigės atostogas, tai peace.